Sweet dreams are made of this. Who am I to disagree? I travel the world and the seven seas. Everybody's looking for something. Some of them want to use you. Some of them want to get used by you. Some of them want to abuse you. Some of them want to get used by you. Labas, o nuostabiausiai. Sveiki. Koks vardas, Kristina? Esu Rūta. Rūta, tai iš kur jūs dabar čia iškritot, nukritot, iš kur jūs čia dabar taip? Su savo patirtim. Čia 4 oktavos, ar 3, aš dabar kas bandžiau skaičiuoti. Neatsimenu, nežinau. Žinau, kad iš Lietuvos nukritau. Ir kuo užsiimate? Esu dinamo mokytoja. O. Jis su mokiniam pasisekė. Bet ir išnekant, aš nemanau, kad čia yra nors vienas mokytojas čia sėdintis iš visų, kuris gali jūs dar kažko pamokyti. Yra tokių, kuriuos galit jūs pamokyti. Tai jeigu norit tęsti pedagoginį darbą, tai turiu pasirinkti mūdų. Fantastika, aš kiek nusisukus kaifavau, tiek atsisukus žiūrėdama į jūs. Jūs fantastiška, su tokiu talentu, aš manau, žmonės tik tai gimsta. O jūs įsivaizduojate, atėjus čia dainuot būtent džiazo muziką, ar kaip atlikėja, kaip išpopuliarėti, ir koks tikslas ateiti čia? Tiesiog noriu, kad dabar mane daugiau žmonių sužinotų. Kad aš esu, kad aš dainuoju. Taip. O po to bus matyt, kur pakrypsiu, kurią kryptim. Vienintelis dalykas, kaip padaryt, kad tauta jūs pamiltų. Bet čia jau grinai jūsų asmeninis reikalas ir be abejo mokytojų pagalba. Ir to, kurį jinai pasirinks, tai be jokios abejonės. Žiūrint, ką jūs pasiūlysit. Aha, na štai prasidėjo. O, štai. Poja, Rūta, pažiūrėkit, ką tie du piemenys gali jūs išmokyti? Jau, jūs. Jūs dainuojat, jau. Jūs taigi pats dabar dainuoja užsienyje Rudolfas. Jums neskirst ne pusės to laiko, kiek mes galim jums dvigubai daugiau skirti, nes esam dviesi. Tiesiog norisi svaresnių argumentų, svaresnių. Na, taip likom rankom nepaimsi. Aš asmeniškai, būdamas labai jaunas, bet turiu labai didelę ir gerą komandą, kurią galėčiau jums ją pasiūlyti. Aš galėčiau pasakyti Donato prodiuserio pavardę. Tyla. Kaip su tokia pavardė muziką prodiusuoti? Nu, palaukit. Turbūt pasirinkit tą iš mūsų. Na, ką jums sako jūsų širdis tiesiog. Labai geras buvo pasiūlymas. Labai geras. Kažkas turi tikrai gerą muzikinį išsilavinimą. O, va. Donatas. Donatas? Sveikinu jūs. Ačiū labai. Savo žodžio laikausi.